Tai sveiki visi gyvi ir aišku, pagrindinė tema Lietuvoje - koronos virusas. Infekcija reiškia ligos susirgymai, tai reiškia medicininė problema yra pagrindinė Lietuvos problema. Aš jums pasakau, ne. Visi klausimai susiję vyriausybės, ministerijų, susiję su koronos virusu yra ne medicininiai, o politiniai klausimai. Įskaitant karantino skelbimą, epidemijų skelbimą, vakcinų pirkimą, tai yra vakcinų registravimo, tai yra ne medicininiai, ne farmaciniai, o politiniai klausimai. Pradėsiu iš toli. Sveikatos apsaugos, pasaulinė sveikatos apsaugos organizacija. Tam tikri kriterijai, kaip ir kada skelbiama pandemija. Tai prieš keletą metų paėmė ir tos kriterijus nuleido žemyn. Tiesiog nuleido žemyn. Tai buvo ne medicininis, tai buvo politinis sprendimas. Dabar prieš pusantrų metų Kinijoje virusas kažkoks kilo. Sausio mėnesį, 20 metų sausio mėnesį, oficialiai atspausdino moksliniam žurnale metodiką, kaip reikia tą virusą nustatyti. Būtent metodiką. Ir tą metodiką naudoja 2/3 visam pasaulyje. Polimerazės grandininės reakcijos metodika. Ir sausio mėnesį. Ir kovo mėnesį pasaulinė sveikatos apsaugos organizacija paskelbė pandemiją visam pasaulyje. Praėjo 10 mėnesių ir pasaulinė sveikatos apsaugos organizacija pasako, ne, ne, jie nesakė žodžio, mes atsiribojam nuo to tyrimo. Tik tai pasako, kad tas tyrimas gali būti ir klaidingas ir reikia vertinti visumoje, o ne vien tyrimų remtis pasaulyje ir Lietuvoje buvo remiamasi vien tyrimų nustatyti ligą. Paskaitykit kiekvieną dieną. Susirgimų skaičius per praėjusią parą Lietuvoje. Ne susirgimų, o tiem, kam nustatė virusą. Ir tada atsiranda politinis, nemedicininis terminas. Besimptominiai ligoniai. Tokio termino nebuvo niekad. Gali būti nešiotojas, buvo terminas medicinai seniai žinomas. Bet besimptominiai ligoniai, politinis terminas atsirado. Šitie terminai buvo reikalingi tam, kad skaičiai būtų didesni. Ir jeigu skaičiai yra pakankami, tada galima visam pasaulyje, pagal sveikatos apsaugos organizacijos pasaulinės kriterijus sumažintus, skelbti pandemiją. Tai dabar keli klausimai arba teiginiai. Vienas iš jų. Ar mūsų Lietuvos valdžios kova ir veiksmai su koronos virusu nebuvo žalingesni negu pats koronavirusas kaip toks? Norint atsakyti šitą klausimą, reiktų paklausti, o kaip mūsų Lietuvos valdžia metodologiškai nustatė ir tiria savo veiksmų galimą žalą. Jūs turbūt puikiai suprantat, kad atsakymas bus mes netiriam ir neieškom ir mums nerūpi šitoj vietoj. Antras klausimas tada būtų su tuo susijęs. Kokia finansinė yra pasekmė karantino kovos su koronavirusu tiesioginiai finansiniai kaštai, netiesioginiai finansiniai kaštai ir kiek mes, mūsų valdžia, prognozavo, kiek jie išgelbėjo, potencialiai išgelbėjo gyvybių Lietuvoje, kiek dėl ko valdžios sprendimų papildomų mirčių buvo Lietuvoje ir kokia ekonominė išraiška vienos išgelbėtos gyvybės. 100 tūkstančių eurų, 500 tūkstančių eurų, 1 000 000 eurų. Už kiekvieną išgelbėtą gyvybę mes visi Lietuvoj sumokam arba sumokėsim. Šito klausimo
taip artikuliuoto atsakymo aš norėčiau išgirsti iš valdžios. Aš suprantu, kad būdamas valdžioj galima, būnant valdžioj galima sakyti, mes nežinom, kaip elgtis. Yra 5 galimi keliai, kaip elgtis. Mes nusprendėm politinių sprendimų, elgsimės pirmų variantų. Atmetam 2, 3 ir 5 variantą. Elgsimės pirmų variantų. Gerai, nes mes nežinom. Valdžia mums teigia, mes žinom, kaip elgtis. Ir reikia elgtis tik tai tokiu būdu, o jūs visi Lietuvos gyventojai esat durneliai, jūs nesuvokėt. Ir mes užtat jums baudas paskirsim ir apribosim, įstatymo gale pasinaudosim, nes jūs esat nesuvokiantis ir su jumis jums aiškinti nėra ko. Mes už jūs pagalvosime ir nuspręsime. O jūsų anukai dar mokės skolas. Mūsų pagalvojimo pasakoje atsiradusios. Dar rugpjūčio mėnesį šičia šone mitinge perskaičiavęs United Kingdom patarėjų tarybos prie ministro pirmininko perskaičiavęs į Lietuvą jų duomenis. Aš tada sakiau, kad Lietuvoj kas mėnesį anglų duomenis pervedus, kas mėnesį 200 žmonių numiršta dėl valdžios veiksmų. Saugant mus nuo koronos viruso. Tai dabar klausimai, kokie galėtų būti vyriausybei. Kiek jūs nuprognozavot, kad dėl kardiologinių ligonių daugiau numirs šiais metais, 21 metais ir 22? Kiek nuprognozavot, kad daugiau onkologinių ligonių numirs šiais ir kitais metais? Įdomu modeliai, United Kingdom 20 patarėjų taryba, profesoriai, mokslininkai, kad jie prognozuoja, kad šiais metais 20 tūkstančių daugiau mirčių bus dėl onkologinių susirgimų, kurios būtų galima buvę apsaugoti, bet dėl valdžios sprendimų, politinių sprendimų, o ne medicininių. Jie turės numirti. Kas nori, iš jūsų visi žino, kad tuo metu jie nuo gegužės 1 trim mėnesiam paskaičiavo. Tai trim numirusiam su koronos virusu, bet nebūtinai nuo koronos viruso, buvo 2 numirę dėl valdžios veiksmų. Tai palikim anglus ramybei. Mano klausimas, o Lietuvoj? Nauja valdžia pasikeitė. Lietuvoj nuo spalio mėnesio, nuo gruodžio mėnesio. Kokie jūsų planai? Kokie jūsų paskaičiavimai? Ką mes žinom prieš kelias dienas? Mūsų premjerė Šimonytė tiesių atvirų tekstų, kad rusiška vakcina tai yra hibridinis ginklas. Sekančią dieną Borelis, mūsų užsienio reikalų ministras, pasako, kad rusiška vakcina tai yra didžiausios mokslinio proveržio Rusijoje įrodymas nuo TSRS laikų. Kad tai yra mankind, visos žmonijos labui sukurtas produktas. O mes sakom, kad tai yra hibridinis ginklas. Tai premjerė Šimonytė sako, o Rusija bloga, nes ji negydo savo vakciną, reiškia naudoja kaip ginklą. Jinai nesuvokia, kad vakcinos nėra skirtos gydymui. Nu nesuvokia žmogus. Bet politinius pareiškimus, priešingus visos Europos Sąjungos, daro. Lietuvoj mūsų vyriausybė į savo spastus. Patys įlindo į savo spastus. Metodologiškai visai tvarkoj teisingai. Virusas yra, liga yra, kelis kartus pavojingesnės negu gripo. Su ja kovoti aišku reikia. Apsaugoti vyresnius žmonės reikia. O kokie spastai?
AstraZeneca vakcina nėra skirta asmenim virš 65 metų. O dabar mes suplanavom, nu, pagal laiką, medikus paskiepijom ir dabar reikia skiepyti virš 80 metų ir taip toliau. AstraZeneca vakcina neturi mokslinių duomenų, kad jinai būtų efektyvi šito amžiaus žmonių grupiai. O mes kitos neturim. O mes šitos pasiruošę skiepyti. Tai tada vyriausybė, VVKT, valstybinė vaistų kontrolės tarnyba, jie prievartauja šitą tarnybą valstybinę, kad jūs duokit mums leidimą skiepyti žmonės. Nu, jie iš vis neatsako į tą klausimą, nes nėra mokslinių duomenų, kad jinai čia veikia. Vakcinos patvirtinimas taip pat buvo Europoje, Amerikoje. Tai buvo ne farmacinis, ne medicinis, o politinis sprendimas. Pfizerio vakcinos, AstraZeneca vakcinos, tai buvo Modernos vakcinos, tai buvo politiniai sprendimai. Kodėl? Todėl, kad buvo reikalavimai ir yra reikalavimai. Turi atitikti tam tikras sąlygas ir tada vaistas, vakcina patvirtinama. Priėmė politinį sprendimą, tos reikalavimus sumažino. Ir sumažinus reikalavimui, dabar galima pateikti duomenis ir vakcina patvirtinama. Vienas nedidelis kabliukas. Vakcina patvirtinama ir gali būti naudojama ekstremaliom pandemijos sąlygom. Kai pasaulyje, Lietuvoje, nesvarbu, bus pabaigta pandemija, paskelbta pandemija pasibaigė, tos pačios vakcinos naudoti sekančią dieną negalima, nes tai prieštarauja teisės aktam, nes tai būtų nelegalu ir nusikalstama. Kodėl? Todėl, kad nėra mokslinio duomenų. Kiek jinai veikia, kaip jinai veikia, koks patikimumas ir taip toliau. Bet politiniai sprendimai buvo priimti. Jeigu aš būčiau farmacinės firmos interesus atstovaučiau, sakyčiau, nuostabu, puiku. Dabar mes sutaupysime begalę pinigų. Nes žmonės sus milijonų suskiepysim, surinksim informaciją, nereiks išleisti šimtus milijonų milijardų ir po 2 metų pateiksime apibendrintus duomenis. Viskas gerai. Tai iš farmacinių firmų pusės sakyčiau, ačiū, nuostabu, jūs mums ir nereikia tyrimam pinigų išleisti, o dar papildomai mums sumokate už tai. Nuostabu. Politiniai sprendimai kažkam labai yra ekonomiškai naudingi. Vėl sugrįšiu atgal, nuo ko pradėjau. Mes esam surašę kai kuriuos klausimus vyriausybei, ministrui sveikatos apsaugos, kurie bus pateikti jiems. Bet tų klausimų pagrindinė yra esmė. Viena iš kiek yra realiai sergančių, nes infekuotų žmonių skaičius nieko nesako mediciniškai. Medicininė problema yra sunkiai sergantis žmonės. Tai tarkime, iš 1000 žmonių 50 serga sunkiai, tai va tie 50 ir yra problema, o ne 1000. Bet jeigu galvoti iš šitos medicininės pusės, tai kiekvieną dieną turėtų būti skelbimai. 20 žmonių susirgo sunkiai, 10 žmonių susirgo sunkiai. Bet apie tą mes nesakom, nes 20 ar 10 nebus problema. Mums reikia pasakyti, 2000 susirgo, 800 susirgo. Nors medicininė prasme, lengvai sergantis arba nesergantis, o tik nešiotojai, jie neturi jokios problemos medicinės. Ir šitam kontekste,
šitam kontekste. Besimptominių ligonių politinis terminas, ne medicininis, politinis terminas, besimptominių ligonių, yra reikalingas pagrysti valdžios išlaidavimą mūsų visų sąskaitą. Yra reikalingas pagrysti savo pokiliminius žaidimus ir kaltinimus, kad anie blogi, šitie geri, o mes vieninteliai ginam Lietuvos žmonės. Tai klausimas yra paprastas. Išreikalausime mes atsakymu, ar nesugebėsime išreikalauti? Vien čia mes susirinkę, kažin ar sugebėsim be visos visuomenės pritarimo, pagrįskit savo sprendimus, to ir laukiam.